Atrankoje dalyvauja Vaimantas Samuliovas. Registracijos numeris AR3. Vida Nikoliūnienė, registracijos numeris AR4. Nijolė Lašinskienė, registracijos numeris 5. Kirkilų kaimo bendruomenė, registracijos numeris AR6. Ernestas Ramonis, registracijos numeris AR7. Rimgaudas Būda, registracijos numeris AR8. Kaip matome, sunumeruoti kamuoliukai pagal dalyvių registracijos numerį sudėti į indus. Supažindiname dabar jūs su kiosko numeravimo tvarka. Gal su kiosko numeravimo tvarka gal reikėtų parodyti schemas, ar čia bendros schemai kaip geriau? Čia turime papirinių variantų. Ir tokį rodikį. Nu tai va, čia tas pats, jie, čia tik sakau, kaip jums patogiau žiūrėti, galim padalinti. Tiesiog. Čia turim Kirkilų sklypo visą schemą. Čia, kad įsivaizduoju geriau, čia yra grindinys, va, tai važiavimas yra. Čia turim parkingą grindinio, ir čia yra parodyti... Negaliu atsakyti už sniegą. Čia šokinė. O čia yra prekybos nameliai. Tie mediniai nameliai, kuriuos žinot, kaip kilosi. Jie yra 5. Ir sunumeruoti iš eilės nuo pirmojo, nuo šito. Tai būtų namelis pirmasis. Va čia, pirmasis, antrasis, trečiasis, ketvirtasis, penktasis. Tokia tvarka. Čia turim schemoje parodytas būtent grindinio parkingo kampe, prekybos vietos palapinėm. Tai čia būtų irgi jos 3 parodytas, tai būtų šitokia tvarka. Pirmoji. Nu, ir taip matot iš eilės, pirmoji, antroji, trečioji. Tai yra tiek būtų aiškumo klausimas. Spaudoje buvo nuskambėję, kad palapinių vietoje, kur pirmo, antra ir trečia bus formuojamas lauko viešasis tualetas. Ar jis jau vieta yra ten numatyta, ar jis numatytas? Šiais metais dar nieko nebuvo. O kitiems čia tai vadinas, tas planas yra tik metams? Nu, dėl palapinių, tai čia klausimas. Kioskai tik pas kiosk. O tai to šiukšliadėžės tame ir bus? Pakeisim naujo. Bus, bet... Tuose pačiuose vietose bus. Nu, kol kas. Bet žinokit, ten kiek vasarą mūsų būna. Ir ten namelė erdė. Tai biški matot pagal planą, tiek ir palapinės, tiek ir namelė atitraukta truputį. Nėra ten taip pats kampas, ne kaip pačio kampo. Gal klausimus vėliau galimpo. Nu, tai nebuvo susipažinta, tai tik tai dabar susipažinta, šiandien dar pasirašyta. Gerai? Taip, kioskas numeris 1. Traukiam kamuoliuką. Prašom. Numeris 8. Ai, numeris 8, Rimgaudas Būda. Kioskas numeris 1. Traukiam kioskui numeris 2 kamuoliuką. Numeris 4. Numeris 4, Kirkilų kaimo bendruomenė. Oi, atsiprašau, 4, Vida Mikoliūnienė.
Kioskas numeris 3. Numeris 3. Vainotas Samuljonis. Kioskas numeris 4. Numeris 5. Nijolė Lošinskinė. Kioskas numeris 5. Numeris 7. Ernestas Ramonas. Viskas. Tai va, dabar atranką laimėjo. Rimgaudas Dūda. Vida Mikoliūnienė. Vainotas Samuljonis. Nijolė Lošinskienė ir Ernestas Ramonas.